100 sekundžių? Taip. Klausimai bus. Ir tau reikės sakyti į klausimus atsakymus. Arba taip, arba ne. Arba žodį kažkokį. Arba žodį, gerai. Reikia prisiminti juos, pradžiu. Gerai, varam. Sugebėsi? Pala, dabar tik susipau. Atlaikysi? Aš tai atlaikysiu. Aš tai ne. Gerai, pasiruošęs? Taip. Gerai. Mėgstamiausias futbolo klubas? Jagiellonija. Filmai ar muzika? Filmai. Mėgstamiausias kompiuterinis žaidimas? Mu. Vaikystės idealas? Ronaldo. Mėgstamiausia daina? Johnny visos dainos. Mėgstamiausias Lietuvos futbolininkas? Novikų. Svajonių šalis, kurią esi aplankęs? Maldyvai. Ką veikiai, kai gavai pirmą kvietimą į rinktinę? Nieko. Prausiausi. Valgyti picą su ananasais ar gyventi Antarktidoje? Valgyti picą. Kiek valandų praleidi skrolindamas? 3-4 tikrai. Mėgstamiausia vieta Vilniuje? Šeškinė. Ar sudėtum Rubiko kubą? Taip. Jeigu pradėtum naują futbolininko karjerą, ar keistum poziciją? Ne. Hat-trikas ar įvartis paskutinį minutę? Paskutinį minutę. Geriausias žaidėjas, kurio kad nors teko žaisti? Nežinau. Neturėjau dar tokį. Jeigu pradėt... Ai, kartuojas. Mokėti skaityti žmonių mintis ar kalbėti su gyvūnais? Mokėti skaityti. Jeigu ne futbolas, tai kas? Ledo ritulys. Karštis ar šiltis? Karštis. Mėgstamiausia spalva? Juoda. Mušti įvartį ir duoti perdavimą? Perdavimą. Katas ar šunis? Šunis. Mėgstamiausias skaičius? 13. Realas ar Barsa? Niekas. Sūduva ar Žalgiris? Niekas. Audi ar BMW? Audi. Mėgstamiausias vaikystės pasaka? Jokio. Geriausias miestas Lietuvoje? Vilnius. Kaip manai, kiek teisingai? Kiek teisingai atsakymų, visi. Kiek atsakymų pasakai per 100 sekundžių? Visus? 21. Ne, nu kiek aplamai atsakymų pasakai? 21. Tuom 8. Buvo malonu.